Aš turiu savo nuomonę, man įdomi tavo nuomonė. Turim kitą variantą, mūsų čia pažįstami, ex-draugai, moteris, 30 metų dar nėra, 3 vaikai, skiriasi, vyras smurtauja psichologiškai, fiziškai N metų ir tik tai dabar pasiryžo skirtis. Kaip tu galvoji, kodėl taip atsitiko? Kad aš žinočiau atsakymą, kodėl taip atsitiko, jinai pati nežinau, kodėl taip atsitiko. Vėlgi, iš šeimos. Aš manau, kad viskas eina iš šeimos. Pas ją buvo... Palauk. Tėvai, bet išsiskyrė. Taip, tai tėvai išsiskyrė. Tėvo nebuvo gyvenime? Kaip sako, savaitgalinis. Savaitgalinis tėtis pas ją buvo. Tai... Kai pirmą kartą pasireiškia tas dalykas, kad turi kažkokios agresijos jos dabartinis vyras, su kurio nori skirtis, bet kažin ar išsiskirs, kai pasirodė tas pirmas požymis, jai tėvas pasakė, sako, nu tu sako, duok jam dar vieną šansą. Tai nuo ten prasideda problemos. Jei tėvas tai pasakė, tu sako, tai tu duok jam dar vieną šansą, palauk. O jinai pati pasimetusi gyvenime, nežino, kaip reikia auganti be tėvo, su mama tenai ir irgi neaišku, kas buvo, kaip buvo. Mama irgi kažkodėl nepasakė, kad ne, bėk nuo jo. Sesuo nebendravo su tėvais, išvykus gyventi į Aziją kažkur, tausia, irgi ženklas jo, įdomus. Jo. Nebendravo nei su tėvais, nei su mūsų ex-draugė. Čiak, bet čia reikia dar tada giliau eiti. Jisai jai, ką jisai jai fiziškai, sudavė per veidą? Klausyk, aš nežinau. Pirmą kartą. Jinai nepasakojo man labai atvirai, kas ten buvo. Buvo kažkoks fizinis smurtas, ten galbūt jo. Nedidelis, bet galbūt ne per veidą subė, bet galbūt ten kažkaip griebė, nu, prasme, buvo smurtas, ten konkretus buvo smurtas, fizinis. Tai problema ne tame, kad jisai, kad jinai jam atleido ir tėvas jai pasakė, taip, parekomendavo, nu, tiek to, taip, atleisk ir jam ir taip turiu. Bet buvo tada tik tai vienas vaikas pas juos, ne, berods, jo. Pirmagimis. Jo. Jinai beje tada buvo labai jauna, 22 metų kažkas tokio, 2-3 metų. Nu, gaunasi taip. Labai jauna. Ir vėlgi, išminties nėra, nes tiesiog pragyvenusi mažai metų. Problema yra tame, kad jinai neleido jam suprasti iki tol, kad jisai neturi jokios teisės jos paliesti. Jeigu jisai žinotų, kad jeigu jis ją palies, bus šakės, ar minimum bus skirybos, o maksimum bus jo dantis išdaužyti, jisai jos neliestų. Bet jai pasakė tėvas, duok jam antrą šansą. Jo, bet tai įvyko jau agresija. Bet prieš reikia. Jums reikia mums prieš duoti suprast, kad mes neturim šansų jūsų liest. Jinai sakė, kad prieš tai jinai niekada nematė jokių požymių. O čia va tai buvo, kad jisai pradėjo gerti. Ir va tai buvo kažkokio tai, buvo įvykis, kad jisai buvo prisigėręs, kažkoks ten trumpas, nedidelis konfliktas įvyko ir paskui grasinimai, paskui atvažiavo ir va tai va padarė. Čia buvo pirmas skambutis ir jinai tada sakė, kad viskas, tipo, nevažiuos ir taip toliau. Bet tėvas galima pasakyti, kad ją įkalbėjo pabandyti dar kartą atleisti jam. Šonoris, tikiuosi, atsiprašau, tikiuosi, kad jisai jos galų galę neužmuš. Nes jisai padugnė, paskutinė padugnė. Taip pat reikia mušoje. Ir nepamiršti, kad tai, koks jisai yra, ką jo šeima įdėjo į jį. Taip. Tai ten iš vis kosmosas. Žiūrėk, bet vėlgi mes prieinam vėlgi prie to, kad smarkiai nuleisti jūsų standartai. Tu sakai, jisai prisigėrė, ir turbūt prisigėrė ne pirmą kartą, ir po to po N kartų prisigėrimo jisai pakėlė prieš ranką. Jeigu jūs netoleruojat geriančio vyro, jūs turit laikyti standartą ir pasakyti, klausyk, man tas netinka, aš pati negeriu, Vadimai, jūs neturit gert. Aš suprantu, apie ką tu kalbi. Taip, gerai, jeigu vat, moteris turi tą tokį tvirtą charakterį viduje, bet jeigu aš užaugau šeimoje, kur nebuvo tų vertybių, kur man niekas neišaiškino, kad taip turi būti, iš kur aš turėjau žinoti, kad aš turiu va ten su savo būsimu vyru va pasielgti taip ar dar kažkaip. Iš kur man gauti šitos informacijos? Niekas mūsų needukuoja. Mokykloje niekas nepasakojo, kaip reikia. Mes tai galim tik tai pamatyti kažkur. Mes galim, nežinau, surasti kažkokį ten, va, arba šeima rodo pavyzdį, arba ten mamos draugė kokią nors tu pamatai, kur tave įkvepia ir tu matai tą pavyzdį. Ir galbūt mes va tai va mokomės visą gyvenimą. Žmogus, aš negaliu užaugti
ir turėti vat, pati savyje tą tvirtą charakterį. Mes susidedam iš mažų dalelių ir šitas mažas dalelės į mūsų įdeda sociumas. Žmonės, kurie yra aplink mus. Ne, nesutinku, nes sociumas gali... Dabar, jeigu tu, pavyzdžiui, gyventum Los Andželė, būtum jauna arba gyventum San Franciske, tu būtum, aš duodu ten 90% tikimybę, kad būtum arba bi, arba lesbijetė, arba trans, arba su mėlynais plaukais. Nes sociumas yra štai toks. Jie tau mokykloj rodo, bet aš tau vėlgi jie tau pasako, kad gali būti bet kuo, yra, čia yra sociumas. Tai koks mano amžius, iš kokios aš šeimos einu ir taip toliau. Tai čia irgi kyla klausimas, jeigu mes imam to, mano šeimą, kaip aš augau, ką aš mačiau, tai yra vienas dalykas. Bet jeigu aš gyvenu šeimoje, kur tėvai yra išsiskyrę, taip. Kur yra ten, nežinau, smurtas, emocinis, fizinis, dar kažkas, tai čia aš nežinau, kaip užaugti tame, kaip save sudėlioti tą tvirtą, kaip čia pavadinti, tą stiprią stieba. Asmenybę. Mhm. Kaip tai padaryti? Tai yra be galo sudėtinga. Bet žinai, kaip sako, tipo, buvo ten, pavyzdžiui, du sūnus arba du dviniai, tėvas labai smarkiai gėrė. Vienas dvinys buvo irgi alkoholikas, nes tėvas smarkiai gėrė, kitas iš vis negeri, nes tėvas smarkiai gėrė. Tugi supranti, kad, pavyzdžiui, tu susitokiai su vyru, ištikėjai už jo ir matai, kad jis geria, bet tu jauti, kad tau yra bloga nuo tu nenori, kad jis gertų. Bet pas tave net nėra minties jam pasakyti, kad ne. Iš kur? Kodėl tu turi taikytis? Po to jis atave smurtauja, tėvas sako, tik tu atleis. Atleidi vieną kartą, visio, vyras suprato, antrą kartą. Ir po to tėvų daužo bent jau kartą į metus, po to kartą į pusmetį, į mėnesį, bent jau kartą į savaitę tėvų daužo. Po to bent jau kartą į dieną, ne tris kartus į dieną daužo, bent jau vieną kartą tėvų daužo mane, o ne kas valandą. Tarsi, ant tiek yra nuleidžiami standartai, kad tai yra tiesiog neįtikėtina. Ir mes degraduojam fiziškai, psichologiškai, emociškai, išsigimsta tauta, nes jūs pasirenkat, kam duoti ar ne. Mes į jūs pasižiūrim, galvom, aš labai norėčiau su tavim turėti santykių, bet jūs sako taip arba ne. Bet jeigu jūs kiekvienam tokiam degeneratui duodat santykių, jeigu jūs duodat tokiam degeneratui laisvę, ištekat iš kokio degenerato, kenčiat jį, kenčiat smurtą, pagimdot vaikus, vaikai mato jūsų degeneratą tėvą, jie užauga lygiai tokie patys. Išsigimsta lygiai taip pat tauta. Bet jeigu moteris sako, paskutinis kartas. Aš su alkoholiku negyvensiu. Jeigu tu gersi alų kiekvieną savaitgalį, aš su tavim negyvensiu. Viskas. Ir jeigu kiekvien, ir sakytum, ne tu viena, o ten, viens, du, trys, dešimt, jisai išeina, palieka tave, nueina pas kitas moteris, jos sako, lygiai tą patį. Žodų, tipo, tu geri, ne, aš nenoriu. Blembai sigalos, man reikia keistis. Nes moteris su manim nenori. Viskas. Čia tas pas, kaip, pavyzdžiui, nutukusios moteris ten, su mėlynais filetiniais plaukais, feministės, ten, viską galiu, aš kaip vyras, stipri kaip vyras ir taip toliau, bet jeigu vyrai nenuleisto standarto ir susitinka su vienu, jis sako, ne, kažkokia tai toksiška, aš nenoriu su tavim. Pas kitą nueina, ne, su tavim nenoriu. Pamba reikia keistis. Manęs vyrai nepriima. Viskas, moteris keičiasi. Moteris taps vėl moteriškesnės, vyrai taps vėl vyriškesni. O dabar atvirkščiai, pas vienus atsirado kiaušiniai, pas kitus nupjovė kiaušinį. Aš su tavim sutinku, kad mes turim būti tvirti savo nuomonėse, kad mes turim turėti tos, kiekvienas žmogus ar ne, pagal save turi turėti tos savo standartus, suprasti, kaip jisai nori, kad būtų, ir negyventi rožinėse svajonėse, kad, nu, galbūt po mėnesio bus kitaip, nu, galbūt po metų jisai pasikeis ar dar kažkas. Taip, reikia būti griežtai. Kaip tu sakai, standartuose tuose, nenuleisti rankų, taip, bet kodėl aš kalbu, kad viskas eina iš šeimų, kad yra sudėtinga savyje užauginti tą asmenybę, būti tvirtai, turėti tą stiebą ir taip toliau. Aš manau, kad tai yra mano viduje paaiškinimas, kodėl yra žmonių, šeimų, pas kuriuos vat, viskas vyksta blogai. Kodėl, pavyzdžiui, pas ją tokie yra santykiai, arba pas juos yra tokie santykiai, kodėl jisai taip gyvena, arba kodėl jinai taip gyvena. Čia yra mano toksai vidinis paaiškinimas, mano nuomonė, kodėl tai vyksta. Bet taip, aš su tavim sutinku, kad mes turime būti tvirtos ir suprasti, ko mes norime. Ir kai mes užaugam, kai mes išeinam į gyvenimą jau be tėvų, mes turim, aš visą tai sakau, mes turim patys savimi rūpintis, niekas aplink mumis nepasirūpins. Nereikia laukti, kol kitas žmogus priims už jūs atsakomybę. Ne,
mes pačios priimam atsakomybę, vyrai patys už save priima atsakomybę. Mes nusprendžiam, ko mes norim iš gyvenimo, kokio mes norim vyro, kokios mes norim šeimos, nusistatom ir prie to einam. Edukuojam save ir augam. Ir niekur mes neturim nusileisti ir tikėtis, kad kažkas bus kada nors kitaip. Žiūrėk, sunku, kada tu, pavyzdžiui, atvykai į kitą miestą arba į kitą šalį, tu ten likai viena, ten visi tave išdūrė, arba jisai tave išdūrė, paliko, ten sumušė, apiplėšė, paliko be pinigų ir taip toliau, tu esi viena. Žiūrėk, koks mąstymas gali būti pas moterį? Arba pas vyrą lygiai tas pats. Kažkas nesiseka ir ten vienas kitom mieste, arba ten visi draugai paliko, ten išdūrė, dar kažkas. Moteris paliko, žmona paliko, vaikus atėmė ir taip toliau. Nesvarbu. Mąstymo būdai yra du. Vienas mąstymo būdas, tu esi dulkė, nes tu buvai kažkada esi bežionė, pas tave tik tai atkrito uodega, išsitėsi ir dabar tu esi žmogus. Prieš milijoną metų, ten mokslininkai viską žino, prieš 10 milijardų metų, kažkoks atsitiktinumas sprogo kažkoks dalykas, iš dulkių pavirtai mikrobą, iš mikrobos bežionė, iš bežionės žmogum. Reiškia, tu esi tiesiog dulkė, atsitiktinumas visiškas. Tave tokių kaip tu yra 8 milijardai, tu esi šūdo vietoj, realiai, 8 milijardai. Ta prasme, žinai tai, kad 8 milijonai, 8 milijardai. Reiškia, tavo gyvybė yra niekam nereikalinga, tu niekam nesireikalingas. Tu esi dulkė, atsitiktinumas, skruzdėlė, maksimum, atomas. Kitas mąstymo būdas yra, Dievas tave sukūrė. Ir Dievas tave sukūrė, nes jisai tave myli, nes jisai tave sukūrė pagal savo atvaizdą ir jisai rūpinasi būtent tavimi. Tu jam rūpi kaip individas, individualiai. Jisai tave sukūrė žmogumi, ne bežionė. Tu nesi jau poliucija, tavo smegenys yra kitokios, negu visų kitų gyvių šitame pasaulyje. Ir Dievas tau nori viso ko gero. Ir tu žinai, kad visada galėsi juo pasitikėti, galėsi ir visada žinai, kad jeigu pas tave tėvai mirė, tėvai tave alkoholikai, narkomanai, tėvės nepalaiko, tu su jais nebendrauji, jie su tavimi nebendrauji, jie tėvės atsisakė. Bet tu žinai, kad vis vien yra aukštesnysis tėvas arba tavo kūrėjas, kuris tave sukūrė. Ir tu galvoji, kad vardan jo ir jo dėka, aš turiu atsistoti ant kojų ir turiu pabatyti dar kartą, dar kartą, dar kartą. Jeigu tu galvoji, kad tu esi skruzdėlė, plemba, jisai gali mane skrausti, nes aš esu skruzdėlė, aš esu atsitiktinumas ir dulkė. Jisai manęs negali skriausti, mane Dievas sukūrė. Ir mane Dievas sukūrė ne tam, kad kažkokie taip padugnė savo rankas, savo rankomis mane daužytų. Arba psichologiškai mane, prieš mane smurtautų. Mane Dievas sukūrė ne tam, kad šita padugnė su manim taip elgtųsi. Du visiškai skirtingi mąstymo būdai. Absoliučiai. Ir kai žmonės sako, ten religija yra blogai, ten Dievas yra blogai, Biblija yra blogai, ten kažkai tai keisti labai įsakymai sukurti, parašyti ir taip toliau. Ten vienas iš Dievo įsakymų yra gerbk savo tėvus. Bet nuo to viskas ir priklauso. Vaikai pradeda gerbti tėvus, po to jie išauklėja savo vaikus. Išauklėja savo vaikus, kad jie gerbtų tave. Ta grandinė tiesiog nutrūksta degradavimu. Ir ne tiesiog pasirinkimas yra gerbti arba negerbti tėvų. Jeigu tu tiki tėvų, 100% tau parašyta, gerbk savo tėvus. Tu gerbi juos. Viskas. Jeigu tu juos gerbi, tu išauklėsi kitus vaikus, savo vaikus jau, kurie gerbs tave. Jie išauklės tavo anūkus, kurie gerbs juos. Ir taip grandinė nutrūks viso šito degradavimo.